stop juosta, maršrutas numeris 118, Klaipėda. Klaipėdos uostas. Lietuvos langas į pasaulį. Šio maršruto veikėjai – istorikas, Baltijos regiono istorijos ir archeologijos instituto vadovas Vasilijus Safronovas. Klaipėdiečiai dar matyti nepribrendo iki to, kad įtraukinėti pastatus į kultūros paveldo vertybių registrą dėl to, kad jie yra statyti tarpukariu. Vytauto didžiojo universiteto istorikas, docentas Kastytis Antanaitis. Savos karalystės karalystėje ar valstybės valstybėje būklę jį Klaipėdoje jautėsi. Ir muzikos ir teatro akademijos Klaipėdos fakulteto profesorius Stanislovas Žilevičius. Mėmelis visada buvo vokiškas miestas. Prūsijos kunigaikštystė, Prūsijos karalystė, galiausiai Vokietijos imperijos dalis. Po pirmojo pasaulinio karo pagal Versalio taikos sutartį Klaipėda tapo Prancūzijos administruojamu kraštu, o tarpukariu, priklausydama Lietuvai, turėjo autonomiją. Prie mūsų maršruto jungiasi istorikas Kastytis Antanaitis. Tas kitoniškumas jis išliko, ne tik dėl to, kad Klaipėdos kraštas turėjo autonomiją Lietuvos sudėtyje, bet ir dėl to, kad išliko visa veikti civiliniai, iš dalies ir baudžiamosios teisės prūsiškieji, Prūsijos karalystės įstatymai. Tai kartais ten gal taip keistokai atrodydavo, bet Klaipėdos kraštas buvo gera vieta visokiem žmogžudžiam, nes ten mirties bausmė negalėjo įvykdyti, tai kadangi negalėdavo įvykdyti, tai ir stengdavosi nebausti arba malonę suteikdavo. Dėl to, kad Prūsijai buvo kapojamos galvos giljotinos pagalba. Valiojasi tą giljotiną Klaipėdos teismo koridoriui, niekas Lietuvoj ten galvų kapoti nei norėjo, nei mokėjo, na ir vat, buvo radę tam tikrą tokią išeitį, kad jau Klaipėdos krašte mirties bausmėm nebaudžiama. 1923 sausį surengtos karinės operacijos vadinamojo Klaipėdos sukilimo metu Klaipėda buvo prijungta prie Lietuvos. Vėliau istorikai šį sukilimą vertins kaip drąsiausią tarpukario Lietuvos užsienio politikos žingsnį, nes į Klaipėdą pretendavo ne tik Antantės šalis, bet ir kaimyninė Lenkija. O Lietuvai, augant šalies ekonomikai, reikėjo priejimo prie jūros. Klaipėda tai buvo eksporto vartai ir eksporto vartai be muitų, kas buvo labai ir labai gerai. Tiesa, buvo kitų bėdų, nei geležinkelė, nei normalaus plento. Čia dar užtruko gana ilgai, kol Lietuva tiesiog transporto požiūrį integravo Klaipėdos kraštą. Ketvirtam dešimtmetį tai pavyko, bet uosto reikšmė tuo metu jau buvo suvokiama visų, kad tai labai reikalinga, nes priešingų atveju tai tiesiog... O kaip ten tuos visus bekonus, kiaušinius ir sviestą veši, o kaip įsiveši ką nors iš užsienio, geležinkelis ir per brangų, ir muitos reiks mokėti, ir visokių bėdų bus, ir dar čia su kokia Lenkija konfliktuojant, ir tai beveik neįmanoma. Tarpukarinėje Klaipėdoje ne tik vokiška tvarka, čia dirbo vokiečių architektai. Prie mūsų maršruto jungiasi istorikas Vasilijus Safronovas. Keliaujame prie Meihoferio laivininkystės bendrovės namų, Žvejų gatvė 2. Architektas Karlas Jozuvaitas ir Bruno Bentinas, 1923. Esame Klaipėdos senamiestyje. Pastatas, kurį jūs matote, labai krinta į akis, jeigu mes žiūrime ypatingai nuo kitos Dangės upės pusės. Ir aišku, jisai iškrenta iš konteksto tiek architektūriškai, tiek pagal savo aukštį. Pastatas sudaro du tokie blokai. Vienas iš jų yra labiau išreikštas toksai stebimasis į viršų, o kitas yra labiau suskaidytas fasadas horizontaliai. Tai visas šitas pastatas komponuotas kaip tokia antitezių visuma. Štai pirmame aukšte mes matome arkinius langus. Tai yra tarsi toks pirmas aukštas, bandymas susieti dar tą pirmą aukštą su istorinė aplinka, bet visa kita iškyla kaip, reiškia, kaip Feniksas iš pelenų, kaip sakant, naujas pastatas, kuris yra visiška antitezė tai istoriniai aplinkai. Roberto Meihoferio garlaivių laivininkystės firma įkurta prieš pirmąjį pasaulinį karą. Klaipėdoje įmonė aptarnavo ne tik jūrinius laivus, keleivinius garlaivius, bet ir valdė reguliarų oro susisiekimą aerodrome prie Rumpiškės dvaro pietinėje Klaipėdos dalyje.
Taigi, Dangės krantinėje pastatomas pirmasis Klaipėdos dangoraižis – biurų pastatas, kurį tuometinė spauda vadino pirmuoju aukštuminiu namu Klaipėdoje. Čia buvo keli įėjimai į šitą pastatą. Čia tarpukariu puikavosi toks užrašas dviem kalbom, lietuviškai ir vokiškai, nes buvo dvi kalbos oficialios Klaipėdoje tarpukariu. Kelionių biuras buvo užrašyta arba vokiškai Reise Büro. Šiaip čia buvo vienas iš pagrindinių tokių įėjimų portalų į šitą pastatą, išryškintas tokiom kolonom, tarsi bandant sukurti įspūdį, na, kad čia dar pirmame aukšte yra bandoma kalbėti su aplinka, nes čia va šita erdvė, kurią mes dabar matome kaip tuščia, tai iš tikrųjų čia irgi buvo pastatas. Jo fasadų sprendimuose dominavo arkiniai langai, tiesiog buvo visas iš arkų, tai va tie arkiniai langai, kuriuos matome čia, irgi tarsi yra tokia komunikacija su to pastatu, kuris yra iš kitos gatvės pusės. Šiaip kas beje keista, kad kultūros paveldo registre šito pastato mes nematome, kaip ir daugelio kitų Klaipėdos modernizmo objektų. Klaipėdiečiai dar matyt nepribrendo iki to, kad įtraukinėti pastatus į kultūros paveldo vertybių registrą dėl to, kad jie yra statyti tarpukariu. Na va, tai čia buvo įėjimas į Klaipėdos krašto direktoriją. Iš to meto spaudos. Išoriniai namas tikrai amerikoniško įspūdžio. Net Tautų sąjungos komisijos pirmininkas amerikietis ponas Davis, pamatęs tokį debeslaužį, labai buvo nustebintas. 1924 Klaipėdo žinios. Meihoferio bendrovės namas buvo pirmasis Lietuvoje gelžbetoninio karkaso statinys. Pastato statyba buvo kuruojama paties prezidento Antano Smetonos susižavėjusio Čikagos pastatais. Prezidento susitikti atvyko nemažas skaičių žmonių. Visi yra geroje nuotaikoje ir pozuoja nuotraukom. Keliaujame į pastato vidų, kuriame buvo įrengtas pirmasis Klaipėdoje liftas 1923. Nu, vietinio euro remonto pasekmės. Aišku, jautos plytelės yra tikrai neautentiškos, bet laiptai, jų formos, išskyrus turėklus, aišku, ir visa apdaila, kuri be abejo yra pakeista, tai tikriausiai taip. Tai galim bandyti keltis. Anksčiau viskas atrodė čia kitaip, nu, vat, galite pasižiūrėti daugmaž, vat, mes dabar esam čia, tai vat, kaip atrodo bendras išplanavimas, prašom. Šiame pastate įsikūrė ir Klaipėdos krašto direktorija, Klaipėdos vyriausybė. 25 metais jinai ateina čia į šitą namą, iš pradžių jinai čia patalpas nuomojasi, 5 aukštus, o paskui 38 metais jinai galiausiai sugalvoja šitą pastatą tiesiog perimti, jinai nuperka visą pastatą ir praktiškai nuo 38 metų šitas namas toliau yra dar per visą sovietmetį valdžios įstaigų namas. Yra žinių, jog čia apie 1925-uosius dirbo rašytoja Ieva Simonaitytė, tuomet direktorijos vertimų biuro darbuotoja. Aišku, čia daug yra kas pakitę, na, dėl to, kad valdžios keitėsi, kaip sakant, o valdžia, kaip žinote, pasižymi tokią strategiją, kad jinai po savęs mažai ką palieka gero. Galima įsivaizduoti, kad tie laiptai tikriausiai yra autentiški, nes yra toksai medis, tai akivaizdu, kad ne sovietmečių įrengta. Čia galima įsivaizduoti, kad yra autentiška anga, bet durys, aišku, neautentiškos. Labą dieną. 1938-aisiais bendrovė savo dangoraižį pardavė. Už gautus pinigus norėjo nusipirkti du didelius jūrinius laivus celiuliozei į Ameriką gabenti, bet karas planus sutrukdė. Šiandieniniai pastato šeimininkai išsaugojo vertingus dokumentus. Turingi savo istorinį tyrimą. Nu, čia yra, sakykime, istorinė nuotrauka. Matote, yra vat, tas pastatas, kurio mes dabar nematome, jisai vat, visas tokiais arkiniais langais ir spręstas, dėl to ir pirmasis aukštas tas toksai. Ko mes dabar nematome, dar yra šitas užrašas, kuris buvo Robert Meihofer ant pastato. Nu, vat, sakykime, kaip atrodė iš nuo Dangės upės, atvirukas Memelhochhaus dangoraižis 7 aukštų. Čia yra vaizdas nuo kitos Dangės upės pusės, nes ten, kur dabar yra žvejo paminklas, anksčiau stovėjo Borusija va šita statula. Prūsijos, tai yra Klaipėdos vaidmenį Prūsijoje Napoleono karo metais.
Klaipėda buvo vienintelis Prūsijos karalystės miestas, kurio nebuvo okupavusi Napoleono kariuomenė. Miestą prijungus prie Lietuvos, Borusija buvo nugriauta, vokiečiai ją atstatė, o tie sovietai Borusijos vietoje pastatė žveją. Vaizdas yra nuo tilto. Štai čia matome šitą pastatą. Nu taip, čia jau yra karo nuotrauka. Raudonoji armija tik įžygiavusi Klaipėdą, buvo toksai fotografas Hanonas Levinas, kuris labai daug ką čia išfotografavo. Nu vat, užrašas, apie kurį aš kalbėjau, čia yra nuo žvejų gatvės pusės, dviem kalbom, direktorijom Desmėmilgėbyts, Klaipėdos krašto direktorija. Nu va. Čia galima iš tų reklamų įsivaizduoti, kuo užsiėmė šitą bendrovę. Kelionių biuras su ilga tuo metu rašyta. Atsiveria panorama, jeigu įsivaizduojate, štai čia šitoje pusėje yra rotušės pastatas, o kitoje pusėje visas senamiestis, matot. Čia dabar, vat, kur yra medžio eilė, čia tarpu, kur buvo biržos pastatas. Biržos pastate buvo Klaipėdos krašto prekybos pramonės ir amatų rūmai. Tai jis buvo nugriautas per karą, o už jo, vat, jo iš karto ten truputėlį matosi raudonas stogas tos taupomosios kasos. Klaipėdos turgus, mūgė, didžiausia metinė šventė Klaipėdoje. Karuselis ir laimės ratai sukas, didžiausia rugiapjūtė būdo fotografams. Vokietijos imperija pagal savo socialinę politiką vykdytą, ji buvo pirmaujančio pasaulio valstybė. Niekur niekas taip nesirūpino darbininkais ar ten kokių ir kaimo darbininkų teisėm, kaip Vokietijoje. Pajamos taip pat buvo didelės ir nepaisant pirmo pasaulinio karo, ekonominės tiesiog krizės, vis tik Klaipėda ir eilinis Klaipėdos gyventojas buvo paprasčiausiai turtingesnis už eilinį Lietuvos gyventojų. Tai tiesą sakant, ir pajamos už tą patį darbą Klaipėdoje, Klaipėdos krašte, na, buvo mokama 40-50% daugiau. Tai natūralu, kad tam tikro pagrindo taip truputį iš aukšto žiūrėti į lietuvius būtų. Keliaujame toliau. Taupomoji kasa, Giesingo namas, Herkaus Manto ir Liepų gatvių kampas, 1938-ieji. Architektas Paulis Gysingas ir Karlas Bachmanas. Klaipėdoje gyvenęs Gysingas 1926-aisiais tapo vyriausiųjų miesto architektu. Pastatas daugiafunkcis iš Vytauto gatvės taupomoji kasa, Liepų ir Herkaus Manto gatvių sankirtoje miesto komunalinių įmonių paslaugų salė, o viršutiniuose aukštuose gyvenamosios patalpos ir biurai. Šito pastato architektūroje yra bandoma derinti tokį, sakykime taip, na, gotikos imitacijas mes čia matome, tai yra va šitie tokie frontonai, kurie primena tarsi gotiką. Toliau mes matome šito pastato architektūroje tam tikras nuorodas į tai, kas vokiškai vadinosi Backstein ekspresionizmus. Na, tai yra toks terminas, kurį tikriausiai reikėtų versti kaip degintų plytų ekspresionizmas. Tai yra bandymas suderinti vokiečio kalbėse kraštuose aplink Baltijos jūrą paplitusi degintų plytų gotiką ir tokį ekspresionistinį stilių. Ten iš Vytauto gatvės pusės, kuris išryškina taupomųjų įėjimų į tai taupomasias kasas, ir štai čia iš šitos pusės, tai vat, tie tokie praėjimai yra iš tikrųjų originalus ir tai irgi buvo Klaipėdoje tuo metu naujovė, nes na, tie tokie vat, praėjimai po kolonomis jie tarsi leisdavo žmonėm pasislėpti nuo lietaus, nuo darganų. Sovietmečiu čia buvo įrengtas telefono telegrafo skyrius bei žuvies pramonės ministerija. Klaipėda sovietmečiu garsėjo kaip miestas, kuris yra na, ne tik pramoninis, bet visų pirma maisto pramonės miestas, o dar visų pirma žuvies pramonės miestas. Tai va visa žuvies pramonė iš esmės buvo administruojama iš šito pastato. Komjaunuolio Vasilijaus Michasko vadovaujamo laivo įgula metinį silkių žuklavimo planą įvykdė 147 nuošimčiais. Tuo metu jau susivienėme, kuris vadinosi pagal rusišką abreviatūrą Litrybprom, dirbo apie 18 tūkstančių žmonių. Tai vien tik tai darbuotojai, jeigu pridėsim dar jų šeimos narius, tai vat, įsivaizduokite, kad kažkur tai na, toks darbdavys, tai šiandien tokių darbdavių Lietuvoje yra reta.
Šiame name buvo įsikūrusi centrinė miesto vaistinė, laikraščio Mažoji Lietuva, vėliau Vakarų ekspresas būstinė. Tarpukariu Lietuvos valdžia rūpinosi krašto lietuvinimu, netgi išleido įsakymą, kad turi dominuoti viena lietuvių kalba. Bet regis Mažai Lietuvai didžiosios Lietuvos nelabai reikėjo. Nelabai pavyko tas projektas, kad sulietuvinti, atlietuvinti ar kaip nors pritraukti prie Lietuvos. Vietos gyventojams buvo tas pats geriausio atveju ar lietuvių ar vokiečių valdžia, o kai kuriais atvejais iš būtinio patogumo gal net jam ta Vokietija labiau suprantama ir labiau priimtina buvo. Beje, atkreipkite dėmesį į senąjį pastato numerį 2. Čia beje panašu, kad tos grotelės vedančios į buvusį taupomųjų kasų rūsį irgi gali būti, kad yra autentiškos. Panašu, kad ant šitų dviejų tokių padėklų dar stovėjo dvi skulptūros. Puošybinė prasme buvo labai daug čia investuota, apie 50 amatininkų kontorų. Dirbo tam, kad tą pastatą ypatingai taupomųjų kasų dalį iš vidaus įrengti kuo gražiau. Pro šitą pusę žmonės patekdavo į taupomąją kasą. Jau po to, kai jinai užsidarydavo, kai, reiškia, pasibaigdavo jos darbo laikas, čia buvo toksai geležinis seifas sienoje, kur jie galėjo tos pinigus palikti. Reiškia, ir taupomosios kasos darbuotojai galėdavo iš ryto pasiimti. Pastato viduje nieko autentiško nebelikė. Klaipėda ypatingas miestas tuom, kad jeigu prieš antrąjį pasaulinį karą, jeigu šitame mieste šiaip jau vyravo vokiečia kalbė, lietuvė kalbė gyventojai, tai po antrojo pasaulinio karo dauguma jų buvo evakuota. Ir iš naujo šitas miestas buvo apgyvenintas, kada Raudonoji armija įžengė pirmąją dieną. Čia yra daug įvairiausių liūdimų, bet iš esmės keliolika žmonių visame mieste liko, kuriame prieš karą gyveno 50 tūkstančių. Ir be abejo, su tais naujais gyventojais ateina nauja valdžia ir nauji įpročiai tame tarpe, kad kadangi Sovietų Sąjungoje mes žinome, kad nebuvo tarsi tos privačios nuosavybės arba privati nuosavybė buvo nedominuojanti, tai žmonės į visą turtą žiūrėdavo kaip į tokį, kaip į valstybę savo, kas yra valstybė, tai niekieno turtą, ar ne? Tai aišku, labai atpalaiduodavo rankas, reiškia, tiems, kurie norėdavo viešose pastatuose tiesiog, reiškia, rinkti savo kažką tai. Keliaujame toliau, Liepų gatvė 16. Viename unikaliausių Klaipėdos pastatų – pašto rūmai su bokštu, kuriame įrengtas karilionas. Prie mūsų maršruto jungiasi muzikos ir teatro akademijos profesorius Stanislovas Žilevičius. 19 amžiaus pradžioje čia gyveno būsimasis kaizeris Vilhelmas I ar Prūsijos karalius Vilhelmas IV. Šiuose namuose lankėsi ir Prūsijos karalienė Luizė. Savo ekskursijos eidavo, kol paštas buvo toks tvarkingesnis, kol dirbo. A dabar jau mes vieni beveik šitą karaliaujam su balandžiais. Čia jau antras karalionas. Pirmas buvo vokiečių pastatytas 1887, šitą pastatė 2006. Pas mus ir 48 varpai. Kaune yra 49. Nes Kuprevičius, kai jie renovavo, pas juos buvo 35, o kai renovavo juos irgi 2006 metais, kad dar mums naują pastatė irgi, jie irgi nebūtų kauniečiai, sako, reikia mums susitvarkyti tokį pat pasidaryti. Tai iš tos 35 paliko ir dar kiek ten trūksta, iki 49. Kuprevičius sumokėjo savo pinigais, kad būtų daugiau negu Klaipėdai. Kaunas yra Kaunas. O Vilnių 61 turi, atprašau, bet mes ten negalim pagruoti, mums neleidžia, ten tik užsieniečiai groja. Šeštadienį ir penktadienį dabar šiuo metu, jau grojame nuo 6, kiekvieną penktadienį, šeštadienį.
Peterio Šilingo varpų liejyklos Apoldoje Vokietijoje pagamintas karilionas buvo įtaisytas pašto bokšte antrosios Lietuvos nepriklausomybės išvakarėse. O Lietuvos pirmosios nepriklausomybės laikotarpiu 1936-aisiais šiuose pašto rūmuose buvo įrengta Klaipėdos radiofono studija. Iš Klaipėdos centrinio pašto signalai buvo siunčiami į Jakų radio stotį. Keliaujame į buvusį Jakų dvarą prie Klaipėdos Gargždų kelio. Iš to meto spaudos. Klaipėdos radio stoties atidarime dalyvavo susisiekimo viceministras, katalikų ir evangelikų klebonai, Estijos, Latvijos ir Lietuvos radiofonų vadovai. Orkestras diriguojamas Balio Dvariono atliko Čiurlionio simfoninę poemą Miškas. Žmogus prie įrangos, nes visos transliacijos, vietinės programos jos vykdavo iš Klaipėdos centrinio pašto. Tai ten buvo tie žmonės, kurie ruošdavo programą, reiškia, Kustaitis vat, buvo programos rengėjas pagrindinis, tai jie sėdėdavo tenai. Ir kainai transliuodavo tą radio stotis, tai iš esmės buvo Kauno radiofono retransliacija, plus tam tikras laikas skirtas vietiniai programai. Alu, alu, Lietuvos radijas Kaunas. Ant geležinių 64 metrų aukščio bokštų iškeliama antena atvežta iš Kauno radio stoties. Įrangą gamino Latvijos bendrovė VEF. Radio pastato architektas Klaudijus Duždušauskas, Baltarusijos nacionalinės vėliavos autorius, 1935. 10 kW radio stoties pastatymas ir įrengimas Lietuvos valstybei kainavo daugiau nei pusę milijono litų. Iki šiol radijas retransliuodavo programas vokiečių kalba. Tai dar viena valstybės investicija Klaipėdos krašto lietuvinimui, kurio regis vietiniams nelabai reikėjo. Tų pačių sukilėlių yra atsiminimo, kad jie žygiuoja rytas, atžygiuoja Klaipėdą, ten su vietiniai gyventojai ir tie pusryčiauja ir pavaišina tuos sukilėlius, savanorius iš Kauno atvykusius. Ir jie tuos pusryčius pažiūri, valgo ir sako, kilo vėjonė, ar gerai mes čia darome, kad tą Klaipėdą užiminėjom. Nes sumuštiniai vėjo perpučiama duona, simboliškai kažkokio neiškaus viesto, kažko užtepta ir po to permatomas kažkoks ten dešros gabaliukas. Šitas neviltį varė tas vokiškas, prūsiškas taupumas. Na, Lietuva turbūt ne dėl to didžioji, kad didžiai pavalgyt mėgsta. Prie mūsų jungiasi kraštotyrininkas Pranas Jokubauskas. Labadiena. Labadiena. Pastatė radijo stotį prieš 84 metus bus. Tada ir gimė Jakų kaimas. Jo nebuvo. O čia pastatas originalas, kai jau išvažiavo švesti į Klaipėdos Viktorijos viešbutį. Čia kaip pats pastatas bendrai atrodo, čia po šiokios tokios kolūkio restauracijos ir renovacijos dažymo. Čia tas vadinamas, mes vadindom vaikai fontanas, bet čia iš tikrųjų yra radijo stoties aušintuvas. Vokiečiai įsivežė visą aparatūrą iš čia. O aparatūrą gamino, visi žinom, VEF, Latvijos gamykla. Tik Lietuvai neturėjo tiek pinigų, davė jiems arkliukais, žemaitukais. 46 metais laikraštyje Raudonasis Švyturys yra informacija apie tai, koks yra blogas ryšių kontoros vadovas, nes jisai išlūpo čia viską, reiškia, ir grindis, ir duris, ir visa kita, ir parsigabeno į Klaipėdą. Nu, tai galime įsivaizduoti, kad pastatas savo autentiškoje būklėje išbuvo labai trumpai, praktiškai 8-9 metus, nes atsitraukdama vokiečių kariuomenė išveža visą įrangą, o paskui, reiškia, pasidarbuoja vietiniai naujakūrėjai, kuriems visiškai vienodai, kas čia statė ir taip toliau. Va, čia tas garsusis stogas. Galim palipti dar toliau, matysis ir vaizdas. Ir kaip atsiveria Klaipėda. Šiandien pastatas priklauso Gargždų minijos progimnazijai. Jakų bendruomenė siekia sugražinti pastatui lietuviško žodžio skleidėjui istorinę vertę. Tas Klaipėdos krašto statusas, net tuomet, kai buvo seimelė išvaikyti ir Lietuva tarsi tokį tiesioginį pusiau valdymą įvedė, jis vis tiek buvo savarankiškas. Tenai neveikė visokio ten, na, karo būklė neįvedama,
kita tvarka, daugiau žodžio laisvės, kitokios elgsenos. Na, truputį vėl tas savos karalystės karalystėje ar valstybės valstybėje būklė jį Klaipėdoje jautėsi. Dar apie tarpukario mugės Klaipėdoje. Stebino ne tik prekių gausa, bet ir atvykėliai iš didžiosios Lietuvos žemaičiai. Žemaitija nelabai urbanizuota, miestelių mažai, važiuoja kairė gatvės pusė, vidurį, šalygatvė, kur arklys veža, ten važiuoja. Mėgsta išgėrę važinėti labai, ir dabar mėgsta, ir tada mėgo. Tai tiem pripratusiam vokiečiam prie tų jų gatvės ordingo, gražų žemaičiai, dar į trys dienas nesiskutė, ar šiaip ilgai ten jo markė laiką leidė, jie kėlė įspūdį turbūt tokį, kaip kad būtų laukinių vakarų, kokie indėnai atvažiavo. Šis maršrutas baigtas. Kitą kartą keliausime po Klaipėdos uostą. Šita ilga gatvė buvo mėgiama žmonių, nes uostas neturėjo tvorų. Vat dės? Nu, dėta 620. Jame veikia litai, buvo kalbama lietuviškai, buvo keliama trispalvė. Bilėjai, kak solsai, sakim, bėvai, možas. Atkimždavo kamštį ir tas blokas nuskesdavo ten, kur reikia. Laida kuriama bendradarbiaujant Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondui, patronuojant UNESCO. Laidos naujienas rasite Stop juostos ir LRT Facebook paskyrose bei YouTube kanale. Laidos įrašus rasite LRT mediatekoje.